Sveiki, jūs ekranuose Panevėžio Cido Arena ir Baltijos krepšinio lyga. Šiandien tą šventinę dieną, nežinau, ko gero nelabai galima sveikinti visus su tokia švente, tiesiog ramaus vakaro jums visiems ir tiems, kurie žinoma pasirinko krepšinį šiandien per Sporto TV. Panevėžyje Lietkabelis šiandien priima Latvius, Liepojas turėjo bet ekipą ir tai yra galima sakyti, kad mūšis dėl tos pirmosios pergalės kol kas. Panevėžio Lietkabelis pralaimėjo visas ketverias rungtynes Baltijos krepšinio lygoje. Liepojas turėjo, bet taip pat nusileido 3 kartus, taigi ir viena ir kita komanda dar pergalės džiaugsmo nepatyrė. Baltijos krepšinio lygoje skirtumas tik tas, kad ir Lietuvos krepšinio lygoje kol kas Lietkabelis pralaimėjo visus 3 mačius. Tuo tarpu Latvijos čempionate Liepojas turėjo, bet iškovojo 4 pergalės ir patyrė 2 pralaimėjimus. Taigi šiek tiek kitaip sekasi komandoms nacionalinėse čempionatuose. Na, žiūrėsime, kuri gi komanda šiandien iškovos pirmąją pergalę Baltijos krepšinio lygoje. Kas galbūt nežinote, Panevėžio Lietkabelis šiandien į kovą stoja vedamas tiesiog naujojo vyriausiojo trenerio. Tiesa, šiandien to trenerio nebus. Kas vėlgi nežinojote, vietoje Gintauto Vileitos, buvusio Lietkabelio komandos vyriausiojo trenerio, ekipos vairą perėmė Algirdas Brazys ir dabar būtent jis vadovaus savo komandai. Tiesa, šiandien Algirdo Brazio nėra. Šiandien jo sūnus Mindaugas Brazys yra kaip vyriausiasis treneris, tiesiog pavaduoja šiandien ekipos strategą ir pavadavimas yra todėl, kad tiesiog nelaimė vyko, galima sakyti, Brazių šeimoje. Tiesiog Algirdo Brazio tėtis mirė, užuojauta treneriui, užuojauta žinoma ir Mindaugui Brazijui, kurio senelio nebėra. Na, šiandien galima sakyti, kad dėl to gali ko gero ir Lietkabelio krepšininkai pabandyti pakovoti dėl tos pergalės, kuri galbūt dar labiau padėtų tiesiog atsigauti tiek Mindaugui Brazijui, tiek Algirdui Brazijui. O dabar pirmoji ataka prie Liepojos turėjo bet krepšio ir pirmieji su kamuoliu buvo prie Lietkabelio krepšio ir pirmieji su kamuoliu buvo svečiai Liepojos turėjo bet krepšininkai ir šiandien šios komandos penketukas, kuris pradėjo šios rungtynės, yra toks. 7 numeris Ingusas Jakovičius, taip pat 9 Robertas Krūminis, 15 Artis Ate, 20 Lauris Blausas ir 44 Arnoldas Helmanis. Lietkabelio startinis penketukas šiandien yra toks. 4 numeris Antonis Benetas, 10 Gediminas Žalalis, 12 Darius Griškienas, 15 Čiukvudin Modiekosa ir 19 Tomas Černeckis. Žiūrint į startinį komandos penketuką, visų pirma lietuvių žinoma penketuką, ko gero Liepojas turėjo, bet iki pat komanda, kuri nėra tokia, kur galėtume sakyti, kad keista, jog to ar vieno krepšinio, vieno ar kito krepšininko nėra startinėme penketuke. Lietkabelio komandoje yra galbūt šiek tiek lengviau ir šiandien startinėme penketuke nėra Ryano Olanderio, galima sakyti, kad pagrindinio Lietkabelio komandos vidurio polėjo ir vidurio polėjo pozicija, manyčiau, kad užima Čiukvudin Maudiekosa, krepšininkas iš Nigerijos ir kol kas yra vienas Lietkabelio komandos lyderių. Ir taip pat priekinės linijos krepšininkas Gediminas Žalalis startinėme komandos penketuke. Čia atkovojo kamuolį dabar Maudiekosa ir nepavyksta jam pelnyti taškų. Kol kas nei viena nei kita komanda šiandien taškų nesurinko per tą pirmąją minutę, kuri ką tik prabėgo. Ingusas Jakovičius su kamuoliu dabar perdavimas Arnoldui Hilmaniui. Ir čia uždarytas 20 numeris Lauris Blausas. Rungtynių arbitrai kamuolį atiduoda vėl. Latviams šiandien teisėjauja Tomas Jasevičius, Ramūnas Žukauskas, Linas Masiulis, rungtynių komisaras Robertas Bukauskis. Ir gražina kamuolį į aikštę Ingusas Jakovičius. Artis Asate. Jo metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus, atkovoja kamuolį Lietkabelis ir toliau kol kas be taškų ir viena ir kita ekipa. Ir kalbant apie tos krepšininkus, kurių šiandien nepamatysime Lietkabelio ekipoje, kaip sakė Mindaugas Brazys, prieš rungtynes tiesiog treniravosi visi, vakar treniruotėje dalyvavo visi komandos krepšininkai, tačiau šiandien dviejų nebus. Peršas Braunas dar neatsigavo po tos traumos, kurią patyrė tikrai jau senokai ir nerungtyniauja jau ilgai. Ir taip pat Jokubas Gintvainis šiandien nežais dėl nugaros problemų. Daugiau visi krepšininkai yra pasiruošę ir šiandien gali rungtyniauti. Ir kalbant apie pokalbį su Mindaugu Braziu prieš rungtynes, tiesiog klausiau, kokią komandą rado
Brazė ir Mindaugas Brazys atsakė, kad tiesiog yra daug komanda, kuri kol kas yra jauna, žinoma, ir šiek tiek pasimetusi, reikia sudėlioti viską į savo vietas. Ir kalba iš tikrųjų buvo tokia, kad Mindaugas Brazys pasiūlė visų pirma savo tėvui vykti į Lietkabelio komandą, sakė, kad tai tikrai yra gera ekipa ir pabandyti su ją ką nors nuveikti. Ir Algirdas Brazys sutiko su sūnaus pasiūlymu ir dabar jie buvo bandys vadovauti Lietkabelio komandai. Mindaugas Brazys, galima sakyti, kad šiandien taip ir debiutuoja, kaip ir vyriausiojo trenerio vietoje, vis dėlto, kaip ir sakiau, Algirdo Brazio šiandien nėra. Ir žiūrėsime, kaip jiems seksis. Ir, kaip sakė, Mindaugas Brazys tiesiog reikia permainų ir mano paties gyvenime norisi šiek tiek pakeisti viską ir būtent Lietkabelio komanda, manau, kad yra geras pasirinkimas. Visų pirma, bandysiu asistentu būti, po to galbūt kada nors pavyks karjeroje ir užkopti į vyriausiojo trenerio pareigas. Čia iš trijų taškų zonos pataiko Robertas Krūminis ir pelno pirmuosius taškus Liepojos komandai. 3-2 įsiveržė į priekį svečiai, pirmuosius taškus Lietkabeliui pelnė ekipos kapitonas Darius Griškėnas. Čiuk vadinimo Diekosa, 15 sekundžių iki takai skirto laiko pabaigos, Diekosas metimas netaiklus ir po to jau atkovoja kamuolį ir tarsi žaibiškų greičių. Dabar į varžovą aikštės pusę perina Ingusas Jakovičius. Nepavyksta pelnyti taškų Arnoldui Helmaniui. Ir dar vėlgi pasižiūrinti į Liepojos komandą ir į tą ekipą galbūt. Nelabai kas apie ją žinote ir kas apie ją nežinote, ekipoje rungtyniauja Andrius Mažutis, lietuvis. Penktuoju numeriu pažymėti jo marškinėliai, kol kas šio krepšininko šiuose rungtynėse dar nebuvo, bet manau, kad tikrai jis pasirodys aikštėje, jo labiau, kad kol kas per tas trejas Baltijos krepšinio lygos rungtynės Andrius Mažutis žaisdavo vidutiniškai po 23 minutės, tai tikrai yra nemažas skaičius, o čia baudų metimų nepavyksta dabar įmesti Arnoldui Helmoniui. Komanda treniruoja Uvis Gelmanis, buvęs ilgametis Latvijos rinktinės krepšininkas, tikrai, ko gero, galima sakyti, žinoma žaidėjas. Dabar jau treneris yra ir komandoje tokių, na, tas pats Lauris Blausas, manau, kad gerai žinomas daugam, Artisas Ate taip pat ir Robertas Freimanis, ko gero, žaidėjas, kuris bene labiausiai žinomas krepšininkas. Jis ir žaidė Latvijos rinktinėje ir buvo tikrai netgi labai sėkmingų rungtynių. O čia dabar uždarytas. Aikštės viduryje ketvirtasis numeris Antonis Benetas. Šiaip netai pavyksta įveikti varžovų gynybą, perdavimas į kraštą. Ir galiausiai nuo Lietkabelio krepšininkų kamuolys palieka aikštės ribas. Gražins kamuolį žaidimą dabar Liepojos Triobet ekipa. Kaip ir minėjau, kol kas ir viena ir kita komanda yra patyrusi pralaimėjimus, Lietkabelio komanda kol kas Baltijos krepšinio lygoje nusileido nusileido keturiems varžovams, tai buvo visų pirma Ventspils spalio 12 dieną, pralaimėjimas šiai ekipai svečiuose 61-81, spalio 15 dieną Lietkabelis nusileido Nevėžiui 71-100. Ir po to pralaimėjimas Barsai 66-73 ir galiausiai dar viena nesėkmė Parnų ir ten buvo 78-79. Ir daug buvo tokių rungtynių, kai komandai vadovavo Gintautas Vilyta, kurios tikrai tiesiog labai atkakliai vystėsi, klostėsi ir galiausiai pralaimėdavo Lietkabelis. Taip viskas buvo ir paskutinės rungtynėse su Parnų ir tas pralaimėjimas, galima sakyti, buvo lemiamas Gintautui Vileitai. Kaip buvo rašyta oficialioje klubo svetainėje, tiesiog tikrai tikimasi, kad Gintautas Vileita taps puikiu treneriu. Jaunas perspektyvus treneris, tačiau nuspręsta, kad tiesiog galbūt jam dar patirties trūksta, komandai reikia permainų ir būtent nuspręsta pakeisti trenerius. O čia dabar dar vienas metimas, netaiklus, atkovoja kamuolį dabar Helmanis. Ir stos prie baudų metimų linijos. Tikrai jauna komanda, galima sakyti, kad yra Liepojos ekipa, tą patį kalbėjo ir Mindaugas Brazys prieš rungtynes, sakydamas, kad tai yra tikrai jauna komanda, žaidžia 1992 metais gimė krepšininkai ir 1994. Agresyvi komanda ir mėgsta greitą krepšinę. Ir žiūrint apskritai į tos metus Liepojos Triobet krepšininkų, vyriausias yra būtent
lietuvis Andrius Mažutis, buvęs Lietuvos rinktinės krepšininkas. Šiuo metu šiam žaidėjui yra 32 metai. Na, po to žiūrint į kitus žaidėjus pagal metus Liepojas turėjo bet ekipoje Oguči Kinsley, krepšininkas iš Jungtinių Amerikos valstijų, dar vienas legionierius, vienas iš dviejų legionierių ekipoje, atrodo, kad šiandien apskritai jo net nėra įrašyta rungtynių protokole ir šiam žaidėjui šiuo metu yra 26 metai. Na, o iš Latvijų vyriausias krepšininkas yra Artisas Ate, žaidėjas, kuriam šiuo metu yra 23. Darius Griškenas, kol kas vienas rezultatyviausių krepšininkų Lietkabelio komandoje, vienas iš dviejų žaidėjų, kurie apskritai šiandien pelnė taškus. Darius Griškenas surinko 4-3 taškai yra Anthony Bennett'o sąskaitoje. O dabar rungtynių arbitrai vėl kamuolį atiduoda Latviams, Liepojos Rio Bet komandai, kurios penketukė dabar pasirodė aikštėje ir Andrius Mažutis. Ir čia štai toks perdavimas, labai sudėtingas metimas ir netaiklus dabar Renardas Magonė, atrodo šis krepšininkas pasirodė aikštėje ir galiausiai vis dėlto antruoju bandymu pavyksta pelnyti taškus Renardui Magoniai. 7-6 rezultatas yra toks, kol kas nerezultatyviai vyksta šios rungtynės, čia du taškus su pražanga dabar pelno, atrodo, kad Rainas Olanderis, tačiau taškai nebus įskaityti, sužingsniuoja Rainas Olanderis. Rezultatas lieka 7-6. Ir Andrius Mažutis pereina į varžovą aikštės pusę. Vienu lietuviu dabar aikštėje jau daugiau žiūrint. Yra į abiejų komandų penketukus. Čia dar vienas metimas. Jo autoris Lauris Blausas. Ir keitimas Lietkabelio ekipoje. Dabar sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo Tomas Černeckis. Aikštėje pasirodo, atrodo, 13-asis numeris, Žygimantas Šimonis, jaunos krepšininkas, o tai yra ketvirtoji Lietkabelio komandos pražanga. Andrius Mažutis prie 3 taškų zonos. 7 sekundės buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos, metimas netaiklus, kova dėl kamuolio ir geriausiai jį atkovojo dabar jau Rainas Olanderis. Kaip ir minėjau, startinėme penketuke jo nebuvo, tačiau galiausiai ne tiek jau daug buvo sužaista ir Rainas Olanderis aikštėje pasirodė. Žygimantas Šimonis čia meta ir nepataiko. Dabar nuo būdų metimų linijos Gediminas Žalalis. Andrius Mažutis perina į varžovą aikštės pusę. Ir čia dar vienas metimas nuo baudų metimų linijos. Dabar vėl atakuoja krepšininkai. Šį kartą Lauris Blausas, jo metimas netaiklus. Ir čia puikus prasiveržimas, tačiau iki to itin puikaus trūko tik tais taiklaus metimo. O čia po to dar viena greita ataka. Ir Robertas Krastinis pelno taškus. Ir Antonis Benetas perina į varžovą aikštės pusę. Perdavimas iš 3 taškų zonos atakuoja. Dabar Darius Griškenas atakuoja netaikliai. Ir atkovoja kamuolį vėl. Lietkabelis kova dėl atšokusių kamuolių. Panašu, kad galbūt ir yra Lietkabelio naudai. Tikrai neblogai kovoja dėl kamuolių kol kas aikštės šeimininkai. Ir pagal atkovotus kamuolius 9-10. Beveik tokia pat statistika, tiesa, Lietkabelis vienu kamuoliu atkovoja mažiau. Čia dar vienas taiklus metimas ir iš 3 taškų zonos pataiko dabar Latvijai 7-11. Rezultatas dabar jau yra toks ir komanda skiria 4 taškai. Rainas Olanderis vienas prieš vieną. Dabar atrodo bando žaisti prieš varžovą, šiuo atveju prieš Laurį Blausą ir įveikia Blauso gynybą. 9-11 ir pirmosius taškus pelno Rainas Olanderis. 3 krepšininkai kol kas Lietkabelio ekipoje šiandien yra pelno taškus. Čia iš 3 taškų zonos. Panašu, kad atakuoja Artisas Ate. Jo metimas netaiklus. Dar vienas prasiveržimas. Drąsiai dabar žaidžia Žygimantas Šimonis. Jam pataikyti nepavyksta. Nepavyko pataikyti ir Dariui Griškėnui. Čia štai toks dabar prasiveržimas. Atmestas kamuolys atgal. Na, žiūrint į žiūrovų skaičių, tiesą pasakius, galvojau, kad apskritai šiandien jų gali ir nebūti, arba būti labai mažai. Na, dar žiūrint į tai, kiek jų šiandien susirinko ir apskritai, kiek kol kas renkasi į Lietkabelio rungtynės, negalima sakyti, kad skaičius yra tiesiog kosmiškai mažas. Čia tolimas metimas, Andrius Mažutis atakuoja priverstinai dabar krepšį ir jo metimas netaiklus. O čia dabar atrodo, kad lyg ir
keitimų labai daug. Galvojau, kad minutės pertraukėlė bus skelbiama, nes tie krepšininkų eina prie atsarginių žaidėjų suolo. Tiesa, šį kartą tik tais keitimai. Trys dabar atrodo keitimai Liepojos trijo bet ekipoje. Ir berods du Lietkabelio gretose. Antonis Benetas, Žygimantas Šimonis, Robertas Grabauskas. Taip pat Mantas Kazonas ir dar vienas krepšininkas. Tai yra Rainaus Olanderis. Toks yra dabar Lietkabelio komandos penketukas. Ingusas Jakovičius, taip pat Tomas Leiteris. Penktasis numeris Andrius Mažutis, 44-asis Arnoldas Gelmanis ir 8-asis Robertas Krastinis. Tokiu penketuku rungtyniauja Liepa Etrio, bet čia Antonis Benetas stringa varžovų gynyboje, numeta kamuolį prie 3 taškų zonos ir netaiklus metimas dabar iš toli, Mantas Kazonas prameta. Kol kas tolimi metimai panašu, kad šiandien nelabai krenta Lietkabeliui. Tiesa, pataikymas nėra jau toks tragiškas. Pataikytas tas, negalima sakyti, kad ir labai geras. Vienas metimas iš 4, tik vienas metimas. Kol kas pasiekė tikslą iš 3 taškų zonos ir Antonis Benetas pataikė tą tolimą metimą, žiūrint į Liepojos trijo bet ekipą. 2 tolimi metimai iš 5, tokia yra Latvių statistika. Ir čia Rainas Olanderis, jo metimas iš baudos aikštelės, pasiekė tikslą 13-11 rezultatas toks. Ir labai nerezultatyviai vyksta šios rungtynės, kol kas tikrai, na, sakykime tiesiai, galbūt ir ne pačias įdomiausias, bent jau ne pats įdomiausias pirmasis kelnys Baltijos krepšinio lygoje šiame sezone. O čia bandymas prasiveršti ir pražanga užfiksuota Lietkabelį. Arnoldas Gelmanis prasiveržia dabar. Ir Mindaugas Brazys prieš rungtynes teigia, kad tiesiog šiandien akcentai yra tokie, kad šiek tiek pakeitėme gynybą per treniruotės, kiek spėjame, nes priminsiu, kad vos kelias dienas yra Mindaugas Brazys, Algirdas Brazys, Lietkabelio komandos treneriai. Ir taip pat polimą šiek tiek pakoregavome ir žiūrėsime, kuo šiandien pasibaigs tos korekcijos. Aišku, per tas kelias dienas tikrai stebuklų nepadarysi ir kalnų nenuversi. Tą patį kalbėjo ir Mindaugas Brazys. Čia prie baudų metimų linijos dabar Arnoldas Gelmanis. Netaiklus metimas, kol kas Gelmanis ne pats patikimiausias baudų metikas. Panašu, kad vos viena bauda iš 6 lyg ir pasiekė tikslą. 13-12, rezultatas dabar toks. O čia pirmoji minutės pertraukėlė šiuose rungtynėse. Aštuonios sekundės ir 30-osios lieka Lietkabeliui ir žiūrėsime, ką pabražė dabar ant lentos Mindaugas Brazys ir kokia bus ta paskutinioji ataka pirmajame ketvirtyje. Antonis Benetas su kamuoliu, jo prasiveržimas, štai toks atmestas kamuolys. Antonis Benetas, kiek teko matyti jį, tikrai galima sakyti, kad neblogas žaidėjas. Ir taškų primeta, ir komandai rezultatyvių perdavimų atlieka, tačiau bene didžiausia bėda jo klaidos. Dabar dar viena klaida ir baigėsi pirmasis kėlinys. 13-12. Lietkabelio krepšininkai į aikštę sugrįžo anksčiau, po to jau joje pasirodė ir Liepojos trijo bet atstovai, kurie kol kas, kaip ir sakiau, transliacijos pradžioje yra pralaimėję 3 kartus Baltijos krepšinio lygoje ir pralaimėjimus patyrė visų pirma spalio 10 dieną
Pralaimėjimas Barsi ekipai 71-87, rungtynės vyko namie. Po to namie nusileista ir Šiauliams. Tokiu irgi didžiuliu rezultatu 67-87. O beje, vakar Liepojos Triobė rungtyniavo su Kėdainių Nevėžiu ir ten rungtynės pasibaigė 75-92. Pirmąjį rezultatą pasakiau Liepojos Triobė ekipos. Ir pralaimėjimas irgi galima sakyti, kad nemažu skirtumu. Ir kol kas be pergalių Baltijos krepšinio lygoje yra Liepojos Triobė. Šiandien gali iškovoti tą pirmąją pergalę. Reikia įveikti Lietkabelio krepšininkus, o čia prie trijų taškų zonos gauna kamuolį ir iš toli dabar atakuoja. Rainas Olanderis tikrai ne tas krepšininkas, kuris galbūt galima sakyti, kad yra geriausias snaiperis. Apskritai ir žaidėjas, kuris yra tipiškas vidurio polėjas, na iš toliau galbūt gali pataikyti, bet iš trijų taškų zonos nemanau, tiesą pasakius, žaidėjas, kurio augis yra 2,13 m ir dabar prie baudų metimų linijos tos Robertas Grabauskas, 2,8 m ūgio vidurio polėjas, dabar dviem vidurio polėjais rungtyniauja Lietkabelis ir šiandien apskritai šioje ekipoje nebematau Manto Virbalo. Žaidėjo, kuris vilkėjo 35 numeriu pažymėtais marškinėliais. Apie jį nieko nesakė prieš rungtynės Mindaugas Brazys. Bet galbūt tiesiog nusprendė neregistruoti šioms rungtynėms šio žaidėjo. Galbūt ir jam kažkokia trauma. Tačiau paminėjo tik tais du. Perišą Brauną ir Jokūbą Gintvainį. Atkovojo kamuolį vėl Liepojos Triobė. Kartais Lietkabeliui nepavyksta atkovoti kamuolį po savojų krepšių. Ir pagal atkovotus kamuolius kol kas 14-12. Vis dėlto aikštės šeimininkai pirmauja. Liepojos ekipa kol kas po 6 kamuolius nusigrebė ir po vienu ir po kitų krepšių. 6 kamuoliai po varžovų krepšiais tikrai nėra mažai. Tačiau ir Lietkabelis atkovoja tiek pat kamuolių po varžovo krepšių po savųjų nusijėmė 8. Čia dar vienas keitimas Lietkabelio komandoje. Rainas Olanderis sėdas ant atsarginių žaidėjų suolo vietoje. Jo Gediminas Žalalis aikštėje. Ir taip pat Arnoldas Gelmanis nebežais bent jau kol kas Liepojos Triobė ekipoje. Aikštėje atrodo pasirodo Robertas Krūminis. Jeigu neklystu, dabar jis sugrįžo į aikštę. Ir nuo baudų metimų linijos atakuoja. Ir pirmąjį tašką savo komandai pelno Lauris Blausas. Šiandien Blausas bent jau kol kas. Baudų nebuvo metęs, taškų irgi nebuvo pelnęs ir 5 atkovoti kamuoliai buvo šio žaidėjo sąskaitoje. 4 pramesti dvitaškiai, daugiau neatakavo iš niekur Lauris Blausas. Dar viena Lietkabelio komandos klaida Liepojos Triobė, bet šiandien padarė 3 klaidas. Lietkabelis suklydo dabar jau 6. Ir netrukus aikštėje pasirodys 19-asis numeris Tomas Černeckis. Ir 15-18 rezultatas dabar jau toks, po vieną pražangą yra užsidirbusios abie ekipos šiame kelinyje. Gediminas Žalalis, puikus perdavimas ir Robertas Grabauskas. Dėjimas iš viršaus ir dar stos jis prie baudų metimų linijos. Tikrai buvo graži ši Lietkabelio komandos ataka. Gražus perdavimas. Ir viskas galima sakyti, kad padaryta tiesiog puikiai. Sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Dabar jau 7-asis numeris Ingusas Jakovičius, Andrius Mažutis pasirodo ant parketo. Ir prie baudų metimų linijos Robertas Grabauskas. Dėjimo iš viršaus nebuvo, tiesiog dabar 2 taškai ir dar pražanga. Sutrukdė varžovai padarydami pražangą prieš Roberto Grabauską. Renarsas Magone. Artisas Ate. Vienas prieš vieną bando dabar žaisti Ate. 5 sekundės lieka, kitakai skirto laiko pabaigos. Atės prasiveržimas ir metimas netaiklus. Kova dėl kamuolio galiausiai jį atkovoja. Dabar jau 13-asis Liepojos Triobė ekipos numeris. Renaras Magone. Ir Magonės tos prie baudų metimų linijos. Antroji pražanga dabar Žalaliui. 3 pražangas jau turi Rainas Olanderis. Ir tai kol kas yra pavojingiausia riba Lietkabelio ekipoje. O čia dabar 9-asis numeris Mantas Kazonas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Aikštėje pasirodo komandos kapitonas Darius Griškėnas.
17-12, tikrai negalima sakyti, kad tos rungtynės tiesiog. Labai rezultatyvas, viena komanda šiandien pelnė kol kas 17 taškų per 13 mačio minučių, kita įmetė 21, dar vienas metimas iš 3 taškų zonos ir pataiko Žygimantas Šimonis, vienas jauniausių Lietkabelio krepšininkų. Tikrai jauna yra Lietkabelio komanda. Žygimantas Šimonis, taip pat Gediminas Žalalis ir Lukas Aukštikalnis, krepšininkai gimė 1995 metais. Ate. Jo prasiveržimas ir fiksuojama pražanga. Pražanga šį kartą įrašyta 13 numeriui Žygimantui Šimoniui. Pirmoji pražanga jam ir trečioji komandinė Lietkabeliui antrajame ketvirtyje. Čiukvudin Modijakosa pasirengęs grįžti į aikštę. O čia Ate. Jo reidas ir gražus dabar metimas pataiko Artisas Ate. Tomas Černeckis. 20-23. Toks rezultatas dega švieslentėje dabar. Gediminas Žalalis, Žygimantas Šimonis. Tomas Černeckis. 10 sekundžių lieka kitakai skirto laiko pabaigos. Iš 3 taškų zonos atakuoja ir taikliai dabar meta Darius Griškenas. 23-23. Rezultatas dabar jau yra lygus. Čia atrodo, kad nesportinė pražanga užfiksuota. Išraiškingai dabar jie rodo Tomas Jasevičius. Du baudų metimai ir kamuolys atiteks Liepojos Triobet ekipai. O Diakosai dabar galimybė pasirodyti aikštėje, o nesportinės pražangos autorius Robertas Grabauskas. Prasižengė jis prieš Arti Ate. Ir kol kas Robertas Grabauskas dabar jau sėdęs ant atsarginių žaidėjų suolo. Robertas pelnė šiandien savo komandai 4 taškus. Ir pataiko Ate nuo baudų metimų linijos. 23-25. Kol kas šiandien tikrai galima sakyti, kad vienas kito vertų varžovų dvikova. Tikrai bent jau kol kas matyti, kad galbūt ir apylygės komandos yra ir niekas neaišku, bent jau dabar, kuri komanda šiandien gali iškovoti pergalę ir kuri gali būti pirmoji. Viena ar kita ekipa, priminsiu, kad tiek viena, tiek kita ekipa kol kas yra pralaimėjusi visas Baltijos krepšinio lygos rungtynės. Čia dar viena klaida, klaidos autoriai dabar jau Latvijai, greita ataka ir iš po krepšio Gediminas Žalalis pelno taškus. Minutės per traukelės dabar prašo Uvis Gelmanis, nepaisant to, kad rezultatas lygus 25-25. Kaip ten bebūtų Uvis Gelmanis, kol kas minutės per traukelių dar išnaudojos nebuvo. Penkios minutės 50 sekundžių lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. 25-25, kol kas rezultatas lygus. Bendrai sudėjus, abi komandos šiandien pelnė 100 taškų ir tai įvyko per 15 nepilnų mačio minučių. Tai tikrai nėra didelis rezultatas. Šiandien kol kas dominuoja gynyba. Tiek prie vieno, tiek prie kito krepšio. Na, priminsiu, kad toje grupėje, kurioje rungtyniauja Lietkabelis ir Liepoja Triobet, toje Baltijos krepšinio lygos B grupėje, taip pat rungtyniauja Kėdainių Nevėžis, kuris kol kas laimėjo visas trejas rungtynes. Ir taip pat Barsi ekipa
2 pergalės, 2 pralaimėjimai. Barsi ekipa iš Kazakstano, Šiauliai 3 pergalės, nei vienos nesėkmės. Ventspils 2 pergalės, 1 pralaimėjimas ir taip pat Parnų komanda. Parnų turi 1 pergalę ir 1 nesėkmę. Gražins kamuolį į žaidimą, tiksliau jau gražino Lietkabelio krepšininkai. Čia Žygimantas Šimonis, perdamas Čiukvų Dinmai Odiekosai ir nigerietis iš pokrepšio nepataiko. Būtent Čiukvų Dinmo Odiekosa yra rezultatyviausios krepšininkas. Meluoja, antras pagal rezultatyvumą yra Lietkabelio komandoje. Jis vidutiniškai per rungtynes pelno po 11 taškų. Ir 30-asias Antonis Benetas vidutiniškai renka trimis daugiau, po 14 ir 30-asias. Taip pat dar ir atlieka po 4,5 rezultatyvaus perdavimo, atkovoja po 2,5 kamulio. Tiesa, Čiukvų Dinmo Odiekosa per tos 4 mačius vidutiniškai atkovodavo po 9 kamulius. Tikrai geras rezultatas. Na, po to jau seka Darius Griškėnas vidutiniškai rinkdamas po 9,3 taško. Rainas Ulanderis pelnydavo po 8 taškus. Andrius Mažutis bando atsidengti ir dabar perdavimą iš Mažučio gauna Lauris Blausas, jo 2 taškai iš pokrepšio ir dabar jau truktelį į priekį Liepoja. 31-25, neseniai buvo 25-25 ir po tos minutės pertraukėlės Uvio Hilmanio auklėti atrodo, kad šiek tiek užsiveda. Tomas Černeckis iš 3 taškų zonos ir pataiko Tomas Černeckis. 28-31 nutraukė dabar tą tylą Tomas Černeckis. Krepšininkas, kuris, kiek žinau, tik laikino kontraktą turi su Lietkabelio ekipa, tačiau galbūt liks ir ilgesniam laikui. Panevėžietis, o čia dabar ketvirtoji komandinė pražanga Liepojas turėjo bet ekipai. Ir tai yra pirmoji nuobauda 13-ajam numeriui Renariui Magoniai. Beje, Lietkabelis taip pat yra šiandien nubaustas 4 kartus antrajame ketvirtyje. Ir kol kas 7 taškus Lietkabeliui pelnė Darius Griškėnas. 4 surinko Robertas Grabauskas, taip pat 4 ir Rainos Olanderis. O 5 įmetė dabar krepšininkas, kuris atakuoja Antonis Benetas. Taiklę ranką turi šis krepšininkas. Pataiko iš 3 taškų zonos ir 8 taškai dabar jau Antonį Beneto sąskaitoje. Tikrai bus įdomu, kai traumą išsigydys Peršos Braunas. Praėjusiais metais Palangos komandoje neblogai rungtyniavo Peržas Braunas ir dabar prie Antonio Beneto tikrai turėtų šie 2 žaidėjai sudaryti neblogą gynėjų porą. 5 sekundės lieka iki takiai skirto laiko pabaigos, čia tolimas metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Lietkabelis žaibiškas išpolis, po to jau Antonis Benetas iš 3 taškų mesti nesiryšta. Čia labai sudėtingas metimas, po prasiviržimo atakavo Tomas Černeckis ir Andrius Mažutis. Prašo kamuolio dabar 13-asis numeris Renaras Magonė. Ir pozicinė Liepojas turėjo bet ataka 7 sekundės tiksliau buvo likusios iki atakai skirto laiko pabaigos ir pražanga. Stos prie baudų metimų linijos Andrius Mažutis, nes tai jau yra 5-oji komandinė pražanga Lietkabelio komanda ir Andrius Mažutis prie baudų metimų linijos. Mažutis iki tol nuo baudų metimų linijos nebuvo metęs ir apskritai taškų šiandien nebuvo pelnęs. 1 tritaškis mestas ir 1 nepataikytas. Čia ant atsarginių žaidėjų suolo dabar sodinamas ne tik atrodo Andrius Mažutis, bet ir Renaris Magonė. Dar viena Lietkabelio krepšininkų klaida ir pražanga dabar. Mindaugas Brazys nelabai patenkintas. Patenkintų, žinoma, nelabai yra ko būti. Vis dėlto tai Lietkabelio krepšininkams jau buvo 7-oji klaida šiandien. Liepoja turėjo, bet suklydo 5 kartus ir prie baudų metimų linijos Ingusas Jakovičius. Pataiko dabar Jakovičius savo komandai pelnydamas pirmąjį tašką. Apskritai šiandien daug žaidėjų pelnė taškus Liepojos ekipoje, jų nepelnė tik tais vienintelis Robertas Freimanis, kuris ir nežaidė. Ir taip pat Tomas Leiteris, atrodo, irgi šiandien nepasižymėjo.
Lietkabelio komandoje irgi galima sakyti, kad didžioji krepšininkų dalis pasižymėjo vienai par kitaip. Lukas Aukštikalnis kol kas nerungtyniavo ir taškų nėra surinkęs. Mantas Kazonas irgi kol kas be taškų. Ir įdomu tai, kad ir Čiukvudin Modiokosa šiandien taškų nepelnė. Ir grąžinamas kamuolys į aikštę. Čia tolimas metimas. Netaikliai dabar atakuoja Antonis Benetas. Prieš paskutinę pirmosios mačo dalies minutę netrukus turėtų startuoti. Kol kas 31-34. Dar vienas perdamas ir tikrai dabar geras perdamas buvo atliekamas Laurui Glausui. Ir Antonis Benetas blokuoja dabar atrodo varžovo metimą. Keista, kai tikrai nedidukas krepšininkas nupučia kabutėse gerokai aukštesnio krepšininko metimą. Antonis Benetas žaidėjas, kurio ūgis yra 1,86 cm. Tuo tarpu Liepojas turėjo bet atstovą. Laurio Blauso vidurio polėjo ūgis yra 2,08 m. Čia buvo likusi vieną sekundę iki tokį skirtą laiką pabaigos ir sužingsniuoja dabar jau Lietkabelio krepšininkas. Dar viena klaida, eilinė klaida, apskritai Lietkabelis šiame sezone tų klaidų daro tikrai labai daug ir tai ko gero turėtų būti bent jau kol kas vienas didžiausių galvos skausmų abiejams braziams. Ingusas Jakovičius. Čia prie trijų taškų zonos, tolimas metimas ir nepataiko Robertas Krastinis. Dar viena greita ataka ir blokas, tačiau pražanga. Robertas Krastinis atrodo, kad pats prasižengė dabar ir tai yra jau penktoji komandinė pražanga Liepojos ekipai. Ir antroji pražanga Krastiniui prie baudų metimų linijos stoja Tomas Černeckis. Šiandien Tomas savo komandai kol kas yra pelnęs 3 taškus. Ketvirtojo bent jau kol kas nebus. Tomas Černeckis. Vienas pramestas dvitaškis, vienas tritaškis mestas ir jis pataikytas, vienas atkovotas kamuolys, viena klaida ir net 4 rezultatyvus perdavimai. Jau jo sąskaitoje 3 atliko Darius Griškienas. Ir Tomas Černeckis pataiko antroje baudą. Paskutinioji minutė pirmoje mačo dalyje, kurioje kol kas galima sakyti, kad lygus ir atkaklus krepšinis, kuriame dominuoja gynyba 32-34. Rezultatas yra toks. Čia dar vienas perdamas Blausų ir galingai žaidžia dabar Lauris Blausas. Pelno 2 taškus su Čiukvudinmos Odiekosos pražanga. Ir antroji pražanga Dinmai. Po 3 pražangas jau turi Žalalis ir Olanderis, tai galima sakyti, kad jau yra pavojinga vis dėlto vienas. Startiniame penketuke rungtyniavo šiandien, tai yra Gediminas Žalalis, kuris ir dabar dar yra aikštėje. O kitas vienas lyderių, kaip ir minėjau, Rainas Olanderis. Krepšininkas, kurio domėjosi ir Europos grandai. Tai buvo vis daugam kiek keista, vis dėlto jis atvyko į Palangos ekipą, po to sezono baigė Utenos Juventus komandoje. Čia dar vienas metimas netaiklus, tačiau Darius Griškenas pataiso netaiklų komandos draugo metimą 34-36. Ir Ingusas Jakovičius. Prieš jį dabar Tomas Černeckis paskutinioje ataka pirmoje mačo dalyje. Ir bando dabar aikštės viduryje užmušti kabutėse tas sekundės Liepojos turėjo, bet krepšininkas čia dar vienas metimas netaiklus ir baigėsi tuo pirmoji mačo dalis. 34-36, grįšime po pertraukos ir galbūt pamatysime tikrai įdomią antrąją mačo dalį. Reikia tikėtis, kad šiandien aikštės šeimininkai lietuviai triumfuos prieš latvius. Sveiki sugrįžę į Panevėžio Cido areną, kur Baltijos krepšinio lygos mačas Lietkabelis Liepojos turėjo, bet 34-36, bent jau kol kas per tuos pirmosius du kėlinius abi komandos pelnė tiek taškų ir dabar netrukus antroji mačo dalis. Ir žiūrint į statistiką, taip perbėgant greitai per ją, galima sakyti, kad tiesiog labai panašiai yra ir vienos ir kitos komandos statistika. Galbūt Lietkabelis
taikliau metą iš 3 taškų zonos, pataikė 5 tritaškius iš 10, Liepojo 3, bet įmetė 3 iš 8. Ir dar vienas toks, ko gerai, pats įdomiausias skaičius, tai kad Lietkabelis šiandien metė labai mažai baudų, vos 4, kai tuo tarpu Liepojo 3, bet atakavo nuo baudų metimų linijos 16 kartų ir pataikė 9 baudas, o Lietkabelis iš tų 4 tai įmetė tik vieną. Atkovoti kamuoliai panašu 24-20, rezultatyvus perdavimai 8-5 Lietkabelio naudai. Klaidos 8-5, daugiau kartų suklydo Lietkabelis, na tiesiog viskas galima sakyti, kad daugiau yra labai panašu. Ir taškai kol kas tikrai nedaug įmetė abi komandos, tačiau kita vertus įmetė tiek, kiek ir įprastai galbūt galima sakyti įmetą per rungtynes. Lietkabelis Baltijos krepšinio lygoje per tas 4 rungtynes kol kas pelnydavo vidutiniškai po 69 taškus ir tai yra 16 vieta, tuo tarpu Liepojo 3, bet per 3 mačius po 71 rinkdavo ir tai yra tik 14 pozicija, taigi kol kas galima sakyti, kad nieko nuostabaus žiūrint į tuos rezultatus, kurie dega švieslentėje dabar. Ir kol kas rezultatyviausiai Lietkabelio komandoje rungtyniauja 9 taškus pelnęs Darius Griškenas, 8 surinko Antonis Benetas. Daugiau po 4 pelnė 3 krepšininkai, tai yra Robertas Grabauskas, Tomas Černeckis ir Rainas Olanderis. Liepojo 3, bet ekipoje 9 taškus surinko Renaras Magonė. Po 7 pridėjo Artisas Ate ir Lauris Blausas. Tokie yra rezultatyviausiai abiejų komandų krepšininkai. O tuo tarpu Lietkabelio komandos penketukas, kuris pradėjo 3 ketvirtį, yra toks, dabar metantis ir nepataikantis Rainas Landeris. Taip pat Čukvudin Maudiakosa, Antonis Benetas, Žygimantas Šimonis ir Darius Griškenas. Dabar pertavimas tiesiog tiesiai varžovų į rankas. Greita Liepojas turėjo bet ataka ir 2 taškus iš pokrepšio pelna Ingusas Jakovičius. Taip pat žaidžia Arnoldas Gelmanis. Artisas Ate ir 9 numeris Robertas Krūminis. Atrodo, kad lyg ir 20-asis, taip Lauris Blausas, toks yra Liepojo 3, bet penketukos, o čia dabar pražanga puolant varžovų krepšį. Ir taip vangiai galima sakyti pradėjo antroje mačo dalį Lietkabelis. Antroji pražanga Antoniui Benetui. 34-40, kol kas taškų nepavyko pelnyti antroje mačo dalyje Lietkabeliui. Liepojo 3, bet surinko 4 taškus. Ir dabar dėjimu dar pelno ir 6. Lauris Blausas kala kamuolį iš viršaus ir Mindaugas Brazys iš karto nenorėdamas didesnių nemalonumų prašo minutės pertraukėlės. Viena šalis. Viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Darius Griškenas gražins kamuolį į aikštę, kol kas 3. ketvirtis vyksta, galima sakyti, į vieną pusę, bent jau taškai pelnomi tik vienoje aikštės pusėje ir tie taškai pelnyti kol kas 6. O tuo tarpu Lietkabelis šiandien nepasižymėjo po pertraukos, turi tuos pačius 34 taškus. Čia dabar pražanga, 7. numeris, Liepojas turėjo bet ekipoje Ingusas Jakovičius, nubaudžiamas asmeninę pražangą dabar ir tai jam yra pirmoji nuobauda. Po 2 pražangas turi Tomas Leiteris, taip pat Artis Ate ir dar vienas krepšininkas 8. numeris Robertas Krastinis.
Žiūrint į Lietkabelio komandą, ten didesnių bėdų tikrai yra. Po tris pražangas jau turi du žaidėjai, tai yra Rainas Olanderis ir Gediminas Žalalis. Dabar ne vienas rungtyniauja jų, tai yra Rainas Olanderis. O čia iš trijų taškų zonos pataiko Liepoja tri, bet minutės pertraukėlė nepadėjo, bent jau kol kas. Nepavyko nei užpulti varžovo krepšio, nei ir apsiginti nuo tolimos. Varžovo atakas Tomas Černeckis netrukus pasirodys aikštėje. Reikia galbūt ramybės dabar Lietkabelio komandai. Ir Tomas Černeckis galbūt bandys ją įnešti. Dar vienas tolimas metimas ir vėl pataiko iš trijų taškų zonos Liepoja tri, bet ir štai taip nutolsta. 34-36 rezultatas toks buvo po pirmosios mačo dalies, o dabar jau be atsako pelnė 12 taškų Liepoja tri, bet ir Darius Griškenas nutraukė tą tylą. Spurtas trečiojo kelnio pradžioje buvo 12-0. Blausas vėl iš trijų taškų zonos metą ir vėl pataiko dabar Artis Ate. Kaip Lietkabelio komanda neapsigina dabar nuo tolimų varžovų bombų. Apmetė tritaškis dabar Lietkabelio komanda Latvijai ir tai tikrai yra rimta. 36-51. Apskritai, žinant, kad vos 36 taškus per 20 minučių pelnė Liepoja tri, bet o tuo tarpu dabar jau įmetė 15 per 3 minutes ir 19 sekundžių. Tai tikrai yra, galima sakyti, kad įspūdingas rezultatas. Ir tritaškiai kol kas Liepojas turi, bet komandai paskutiniu metu tikrai pradėjo kristi. Prieš tai buvo netaip taikliai metami tolimi metimai. Lietkabelis, kaip ir minėjau, kol kas pataikė 5 iš 10. Liepoja turi, bet dabar įmetė 6 iš 12. 50% pataikymas. Ir viena ir kita komanda atakuoja tikrai neblogai iš tolimos distancijos. 50% ir viena ir kita tiesa, vienu tritaškiu daugiau įmetė Liepoja tri, bet ir čia Andrius Mažutis. 15 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Andrius Mažutis, 10 sekundžių lieka ir Mažučio prasiveržimas perdamas Blausui. Trise dabar šoko apsiginti nuo varžovo atakos Lietkabelio krepšininkai ir ta gynyba duoda rezultatų. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, gražins kamuolį žaidimą dabar Andrius Mažutis. 3 sekundės lieka, sudėtingas metimas ir pataiko kamuolys, taip nenori, bet įkrenta į krepšį, Artis Ate pelno taškus. 37-53, Antonis Benetas perina į varžovo aikštės pusę, spaudžia dabar jį Andrius Mažutis. Ir čia Tomas Černeckis atakuoja iš toli ir netaikliai meta. Antonis Benetas kovo dėl kamalio ir Beneto metimas netaiklaus. Dabar Čiukvudin Modijokos atkovojo kamalį, dar viena pražanga. Ir Čiukvudin Modijokos, kas yra įdomiausia, kad kol kas be taškų ir jo naudingumo koeficientas yra kol kas minus vienas, bent jau toks buvo po pirmųjų dviejų kėlinių. Mantas Kazonas irgi minus vienas, tiesiog Kazonas žaidė tarkime 4 minutės, Čiukvudin Modijokos žaidė 9. Ir iki tol buvo prametęs visus 5 dvitaškius. Ir dabar nepataiko nuo baudų metimų linijos Odijakosa. Dar viena bauda ir jį pasiekia tikslą. Ir pirmasis Odijakosos taškas. Kol kas visi pramesti 6 dvitaškiai. Ir dabar jau viena bauda pataikyta. Iš 2-4 atkovoti kamuoliai. Ir dabar jau naudingumas turėtų ko gero būti, ne, ko gero vis tiek dar minusinis turėtų likti. O čia dabar Andrius Mažutis ir Ate, jo prasiveržimas, dar viena klaida ir perima kamuolį dabar Antonis Benetas ir jis varytis kamuolio negalėjo, būti užfiksuoti žingsniai, tačiau galiausiai viskas gerai susiklosto Lietkabelio komandai. Darius Griškenas, Antonis Benetas, 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Čiukvudin Modijokosa, Gediminas Žalalis ir pražanga prie Žalalis, tos prie baudų metimų linijos Lietkabelio krepšininkas. Ir kas yra įdomiausia, kad tai Liepojos komandai, tai jau yra penktoji komandinė pražanga šiame kėlinyje. Dar net 5 minutės nesužaistos ir dar vienas geras dalykas, tai kad ketvirtąjį kartą nubaustas 8-asis numeris Robertas Krastinis. Kol kas 17-5 šis kėlinukas ir Krastinis, negalima sakyti, kad
Pats pavojingiausias varžovų krepšininkas vis dėlto 5 taškus yra pelnęs. Atkovojęs 2 kamuolius, 1 dvitaškis mestas, jis pataikytas, 1 tritaškis iš 3. Tokia yra šio žaidėjo statistika. Čia toks žaibiškas tikslus perdavimas varžovų komandos draugui ir varžovai jį išmuša. Išmušė kamuolį dabar Artisas Atė, buvo atrodo tas žaidėjas, kuris kamuolį gaudė. Antonis Benetas. Pusė trečiojo ketvirčio sužaista, kol kas 17-6 šiame kėlinyje ir 53-40. Toks rezultatas yra dabar. Antonio Beneto prasiveržimas puikus, perdavimas ir Gediminas Žalalis pelno 2 taškus iš po krepšio. Norėtųsi matyti daugiau tokių lietkabelio atakų. Ir Andrius Mažutis. Perimtas kamuolys, greita ataka, dabar perdavimas į priekį ir nepavyko dabar žaibiškai užpulti šį kartą jau lietkabelio komandai. Mindaugas Brazys taip dabar stveriasi už veido, nusivylęs buvo jo gestas. Tikėjosi, kad bus greita ataka ir 2 lengvi taškai iš pokrepšio. Atrodė, kad tai tikrai yra realu, tačiau vis dėlto neįvyko. Andrius Mažutis. Pusė atakai skirto laiko ištiksėjo ir 10 sekundžių. Dabar jau lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. 7. Gauna kamuolį ir pražanga visiškai bereikalinga. Čia Kvadinmo Diakosa prasižengė. Jau buvo vos 4 sekundės belikusios iki atakai skirto laiko pabaigos. Dabar naujas 14 sekundžių. Ir Mažutis gražins kamuolį į aikštę. Atė, vėl Andrius Mažutis. 10 sekundžių iki takai skirto laiko pabaigos. Arnoldas Gelmanis, jo tolimas metimas tikslo nepasiekė. Dar vienas atkovotas kamuolys įrašytas Liepojų trijų, bet tai 25-asis lietkabelis atkovojo 29 kamuolius. Ir vėl, neblogai ginasi pastaruoju metu lietkabelis per tas paskutinęsias Liepojos turėjo bet atakas ir neveltui dabar ploja lietkabelio krepšininkai, kurie ant atsarginių žaidėjų suolo ploja ir Mindaugas Brazys. Pavyko apsiginti dabar, nors ta gynyba tikrai buvo skylėta per pirmasias trečiojo ketvirčio minutės. Tomas Černeckis į žaidėjo poziciją. Žygimantas Šimonis. Perdavimas dabar Gediminui Žalaliui, pražanga. Nepatenkintas Uvis Gelmanis, įdomu kuo, ar tiesiog teisėjo sprendimu, ar jo komandos krepšininkų veiksmais ir iš karto 2 keitimai Mažutis keičiamas ir taip pat 8 numeris, Robertas Krastinis. Andrius Mažutis yra pasakęs vieno interviu metu, dar tikrai prieš daugelį metų, kad yra Ilgauskas krepšinėje, yra ir Mažutis. Beje, Andriaus Mažučio ūgis yra vos 1,80 m. Ir buvo 5-oji pražanga dabar jau įrašyta 8-ajam numeriui Robertui Krastiniui. Jo pasirodymas šiandien baigtas. Čia dabar taškus pavyksta pelnyti iš pokrepšio. Ir 44-55 lietkabelio ataka. Gediminas Žalalis. Užspaustas Gediminas Žalalis. Tenka ieškoti kitų atakos alternatyvų. Ir ta alternatyva yra komandos kapitonas Darius Griškienas. Pataikantis iš 3 taškų zonos 47-55. Ir dabar jau nebe 2 ženklis. Pranašumas, kurį turi Liepoja, tai jau yra 8 taškai. Tokį deficitą turi lietkabelis, tačiau dabar prasižengia ir 2 baudos metimus. Mes lietkabelio varžovai, Liepojos turėjo bet krepšininkai, 34-asis numeris Tomas Leiteris. Ir prie baudų metimų linijos Tomas Leiteris kol kas šiandien
ne pats, galima sakyti, pavojingiausias krepšininkas Liepojos Triobet ekipoje. Gana greitai susirinko tas dvi pražangas ir nedaug žaidė. Beveik 6 minutės. Dabar pelno pirmąjį tašką. Ir antrasis baudos metimas taip pat taiklus. Apskritai, tai buvo patys pirmieji Leiterio metimai. Iki tol jis nebuvo atakavęs nei iš dviejų taškų zonos, nei iš trijų taškų zonos, nei nuo baudų metimų linijos. Čia dabar suklysta Gediminas Žalalis, dar viena Lietkabelio klaida, jų Liepojo turėjo bet padarė 9, Lietkabelis jau 13. Žalaliui tai atrodo, kad yra jau ketvirtoji klaida. 3 klaidas turi Antonis Benetas, taip pat ir Žygimantas Šimonis suklydo 3 kartus. Iš 3 taškų zonos, dabar meta ir pataiko Žygimantas Šimonis. Iki 7 taškų mažėja Lietkabelio deficitas, 50-57. Dabar tiksi prieš paskutinę 3 ketvirčio minutę. 1 minutės pertraukėlė per šį ketvirtį išnaudoja Mindaugas Brazys. Panašu, kad ir be daugiau minutės pertraukėlių pavyko šiek tiek išlipti iš tos didesnės dobės Lietkabeliui. Ir prie baudų metimų linijos netrodo, kad dabar nestos. Liepojos turėjo, bet krepšininkai tai yra ketvirtoji Lietkabelio komandinė pražanga šiame kelinyje. Robertui Grabauskui atrodo pražanga įrašyta, tai yra antroji jam asmeninė. Dar vienas metimas ir pataiko dabar jau... Liepojos turėjo, bet krepšininkas iš 3 taškų zonos atakuoja taikliai, Robertas Krūminis. Minutė 15 iki 3 kelnio pabaigos, Tomas Černeckis. Perdavimas prie 3 taškų zonos ir vėl Tomas Černeckis, 8 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia prasiveržimas dabar, metimas ir pražanga įrašyta Liepojos turėjo, bet atstovams. 4 sekundės iki takai skirto laiko pabaigos buvo likusios, o Tomas Černeckis gali vėl sumažinti deficitą iki nedviženklio. Ir trečioji pražanga dabar įrašyta Ingusu Jakovičiui. Pataiko na baudų metimų linijos Tomas Černeckis, taip nenori, tačiau tas baudų metimas įkrito. Ir dar vieno Tomo Černeckio bauda yra taikli. 52-60. Tomas dabar keičiamas, vietoje jo aikštė Antonis Benetas. Ir keitimas atrodo, kad ir Liepojos turėjo, bet ekipoje. Lauris Blausas atrodo grįžta į aikštę, jis keičia Arnoldą Hilmanį. Ir paskutinioje 3 ketvirčio minutė dabar prasidėjo. Andrius Mažutis. 15 sekundžių iki takai skirto laiko pabaigos, Ingusas Jakovičius, vėl Mažutis, Lauris Blausas, vienas prieš vieną, perdavimas tikrai geras ir iš po krepšio pelno 2 taškus dabar jau Tomas Leiteris, 62-52, vėl apvalus pranašumas, kurį turi Liepojo turėjo, bet ir kuri yra dabar arčiau pergalės. Pirmosios pergalės Baltijos krepšinio lygoje, Žygimantas Šimonis. Driblinguoja kol kas neblogai ir po to pražanga labai nepatenkintas vėl Uvis Gelmanis. Emocingas buvo krepšininkas, panašu, kad emocingas ir treneris. Ir prie baudų metimų linijos dabar Darius Griškenas pataiko pirmąją baudą. Griškeno sąskaitoje jau 15 taškų. Ir jis šiandien be jokios abejonės. Vienintelis galima sakyti, kad krepšininkas, kuris tempia Lietkabelį į priekį. 9 taškus yra surinkęs Antonis Benetas. Ir dabar ko gero bandys laikyti kamuolį iki pat kėlinio pabaigos. Lietkabelio krepšininkai Liepojo turėjo, bet jau turi daugiau kaip 4 pražangas. Puikus perdavimas ir Darius Griškenas. Ir toliau tarsi vežimą. Tempia visą savo komandą į priekį. 55-62. Ir dabar gražina kamuolį į aikštę Gediminas Žalalis. Tolimas metimas ir nepataiko Žygimantas Šimonis. 55-62 kol kas.
pralaimime, bet 7 taškai skiria komandas, taigi dar galima tikėtis, kad ketvirtajame kėlinyje viskas pasikeis. Iš viso 7 kartus yra pralaimėjęs Lietkabelis šiame sezone, 4 Baltijos krepšinio lygoje, Lietuvos krepšinio lygoje nusileido Tonybet ekipai 77-88, Nevėžiui 52-79, Tonybet ekipai iš Prienų, Nevėžiui žinoma iš Kėdainių ir Klaipėdos Neptūnui 79-84, vienintelis mačas iš tų trijų namie buvo su Tonybet ekipa. Ir dabar kol kas sužaidus 3 ketvirčius čia Panevėžio Tido arenoje, Baltijos krepšinio lygos rungtynėse. Irgi panašu, kad arčiau pergalės yra svečiai Liepojos Trojbet atstovai, kurie pirmauja 62-55, 7 taškai skiria komandas. Kita vertus dar tikrai niekas neprarasta ir Lietkabelis šiandien dar gali iškovoti tą pirmąją pergalę, kurios tikrai reikia. Manau, kad ne tik turnyrinės lentelės atžvelgiu, tačiau ir psichologiškai. Čia atkovotas kamuolys ir Andrius Mažutis pataiko iš 3 taškų zonos ir labai patenkinti dabar Liepojos Trojbet atstovai tiek Uvis Gelmanis, tiek krepšininkai, kurie sėdi ant atsarginių žaidėjų suolo. Antonis Benetas perina į varžovo aikštės pusę, šiandien nemažai klaidų padarė jis, kaip ir galima sakyti, kad jam įprasta krepšininkas, kuris nemažai klysta, šiandien suklydo 3 kartus. Antonis Benetas iš viso 13 klaidų padarė. Lietkabelis tuo tarpu Liepojos Trojbet prarado 11 kamuolių. 17 taškų kol kas pelnęs Darius Griškėnas, Antonis Benetas surinkęs 11. Andrius Mažutis, 7 sekundės iki atakės skirto laiko pabaigos. Čia didėja triukšmas Tido arenoje ir tas triukšmas galbūt padeda dabar Lietkabeliui perimti kamuolį. Puikus perdavimas į priekį ir Žygimanto Šimonis iš po krepšio 2 taškai. Uvis Gelmanis nelabai patenkintas, kaip ketvirtąjį kėlinį pradėjo jo komanda ir minutės pertraukėlė. Šalis, viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport. Vienerių strategas Uvis Gelmanis, kaip ir minėjau, tikrai ne vieną sezoną žaidė ir Latvijos rinktinėje, ir taip pat rungtynėvęs ir užsienyje žiūrint į jo karjerą. Paskutiniaisiais metais buvo Barons, ASK, Ventspils, tai jau vietinė lyga Latvija. O taip pat yra žaidęs ir Vroclavo Šlask ekipoje, Leverkuseno Bayer, taip pat ir kitose ekipose ir tikrai galima sakyti, kad vienas toks geresnių galbūt sunkiųjų krašto polėjų buvo Uvis Gelmanis, vienas tų svarbiausių krepšininkų Latvijos rinktinėje. Tiesiog sudėjimas galbūt būdavo toks, kad kartais labiau primindavo Uvis Gelmanis imtynininką, bet kaip ten bebūtų tikrai galingas žaidėjas, puikiai kovodavo dėl čokusių kamuolių, tikrai turėdavo daug jėgos ir manau, kad gali pabandyti kažką panašaus įskiepyti ir savo komandai. Tų aukštų žaidėjų tikrai yra Liepojos Trojbet ekipoje. Yra tų galingų krepšininkų. Vienas jų Robertas Freimanis. Žinoma, tai ne tas, ne Rolandas Freimanis, kurį minėjau transliacijos pradžioje. Tai Robertas Freimanis, gerokai jaunesnis krepšininkas, 3 metais. Čia dabar
Tomas Širneckis, perdavimas Robertui Grabauskui. 10 sekundžių lieka Getakai skirto laiko pabaigos. Čia dabar perdavimas Grabauskui ir pavyksta pataikyti Robertui Grabauskui. 61-65. Ir 4 taškai dabar jau skiria komandas ir vėl didėjantis triukšmas Cido arenoje. Panašu, kad kodėlgi nepabandžius iškovoti tą pergalę, galvoja Lietkabelio krepšininkai, svarbus laimėjimas ir kodėl nepabandžius jo pasiekti. Jo labiau, kad varžovas irgi galima sakyti, kad nėra tas pats stipriausias varžovas, su kuriuo galima kovoti. Andrius Mažutis keičiamas dabar vietoje jo aikštėje Atė. Ir Darius Griškenas Tomui Černeckui. Černeckis, Benetas, Olanderis, Grabauskas, kuris dabar bando pelnyti taškus ir to padaryti nepavyksta. Ir taip pat Griškenas. Toks yra Lietkabelio komandos penketukas. Freimanis, taip pat Krūminis, Blausas, Ate ir Jakovičius. Toks yra Liepojus turėjo, bet penketukas čia dabar pražanga. Ir iš karto sveikina komandos draugai. 9 numerį Roberto Krūminį, jis išprovokavo pražangas tos prie baudų metimų linijos ir maža to, ta pražanga yra Rainui Olanderiui, kuris yra jau dabar baudžiamas ketvirtąją asmeninę pražangą. Ir Rainas Olanderis lieka aikštėje bent jau kol kas. Čiukų Dinmo Diakosa grįžta į ją vietoje Roberto Grabausko. O Diakosa šiandien panašu, kad yra tikrai gerokai pristabdytas Liepojos turėjo, bet ekipos galbūt ir akcentavo gynybą prieš jį, jo labiau, kad ne viena kita varžovo ekipa yra minėjusi, kad Čiukų Dinmo Diakosa tikrai yra svarbus krepšininkas ir jo labiau, kad dar ir nežaidžia ties tą savo galimybių ribą. Antonis Benetas. O Diakosa dabar ir iš karto užspaustas Lauris Blausas. Na, kita vertus ir tikrai su gana galinga priekinė linija teko susidurti Čiukų Dinmai O Diakosai. Galingi varžovo priekinės linijos krepšininko. Čia iš trijų taškų zonos dabar pataiko Lietkabelis 64-67. Pasilgė pergalių yra ir žinoma Lietkabelio sirgaliai. Freimanis. 8 sekundės lieka iki takai skirto laiko pabaigos. Čia prasiveržimas, Atės metimas ir jis yra taiklus. 64-69. Įdomu tai, kad kol kas komandos šiame kelinėje yra prasižengusios viena ekipavos. Vieną kartą, kita pražangų neturi. Dabar viena nuobauda yra užfiksuota ir tai yra šeštajam Liepojus trijo bet numeriui Robertui Freimaniui ir tai yra pirmoji pražanga Liepojui trijo bet šiame kėlinyje. Lietkabelis yra nubaustas vos vieną kartą. Ir varžovai dabar jau. Ir Tomas Černeckis. Antonis Benetas. Černeckis šiandien pelnė 6 taškus, tačiau ko gero ne taškais reikėtų matuoti šio žaidėjo indėlį, o čia Mantas Kazonas puikiai kovoja dėl kamulio, atkovoja jį dabar ir pelno 2 taškus. 66-69. Metimas per rankas ir kokį tritaškį dabar pataiko Ingusas Jakovičius. Tikrai, kaip sakant, patempė kaip reikiant savo komandą dabar į priekį Ingusas. 5 minutės 20 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Antonis Benetas, Rainas Olanderis ir vėl Olanderis su kamuoliu. 8 sekundės lieka iki takiai skirto laiko pabaigos. Vėl Benetas 5 sekundės ir Beneto labai tolimas metimas. Galbūt galėjo dar kitų alternatyvų paieškoti Antonis Benetas. Vis dėlto 5 sekundės nėra taip jau tiek, kad reikėtų mesti tokį metimą. Vis dėlto dabar labai toli nuo krepšio buvo Antonis Benetas. Dar jo labiau, kad per varžovų rankas kartais mėgsta papiknaudžiauti individualiais veiksmais Antonis Benetas. Dabar buvo vienas tokių pavyzdžių ir nepavyko sušvelinti atsilikimo dabar Lietkabeliui. Jis siekia 6 taškus ir maža to dar kamuolį dabar jau turi Liepoja trijo bet. Jakovičius. Gelmanio metimas ir pataiko iš 3 taškų zonos Arnoldas Gelmanis. Tai vėl galima sakyti, kad yra rimta. 9 taškai skiria komanda 66-75. Rezultatas dabar toks.
Beje, trečiasis ketvirtis baigėsi 21-26. Ir Rainos Landeris puikus dabar. Jo žaidimas tos prie baudų metimų linijos. Rainos Landeris antroji pražanga Liepojos turėjo, bet ekipai šiame kėlinyje ir pirmoji Arnoldui Hilmanui. Čiukvudin Modijakosa keičiamas dabar, šiandien kaip nesavas jis. Vos vienas taškas. Ir tikrai netgi atkovotų kamuolių atrodo nėra tiek, kiek įprasta matyti prie Čiukvudin Modijakosa statistikos. 5 atkovoti kamuoliai, o šiaip vidutiniško Modijakosa atkovoja po 9 per rungtynes. Ir atitenka kamuolys Lietkabelio krepšininkams, galimybę sumažinti deficitą, kuris dabar siekia 6 taškus. 69-75. Taip kalbėjo apie nerezultatyves rungtynes, tačiau kaip ten bebūtų, dabar jau Lietkabelis yra surinkęs tiek, kiek vidutiniškai per tas ketveras rungtynes iki tol, 69 taškus, o Liepoja turi bet jau viršijo savo tą vidurkį, kuris yra 71 taškas. Vėl atrodo, Rainos Landeris pelno taškų 71-75, o Landeris irgi atsigauna 9 taškai jo sąskaitoje. Lauris Blausas, Andrius Mažutis ir Ingusas Jakovičius dabar dar vienas jo tolimas metimo šį kartą netaiklį. Ačiū Dievui, nes vieno tokio tolimo metimo per rankas labai sudėtinga pataikė, dabar metimas netaiklus ir Lietkabeliui galimybė sumažinti deficitą. 3,5 minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Antonis Benetas puikiai pakabintas kamuolys ir iš po krepčio Rainos Olanderis. Štai tokie susikaupė. Sirgaliai dabar buvo pasirodę informacinio kupolo ekrane. Arnoldas Jelmanis. Visas Jakovičius, 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Andrius Mažutis, Artis Ate, atgal Mažučiu, jo tolimas metimas netaikliai meta Mažutis, tačiau atkovoja kamuolį Arnoldas Gelmanis ir pražanga prieš jį. Antroji pražanga Lietkabeliui šiame kelinyje ir tikrai užsivedusi. Dabar Cido arena apskritai yra tai, tenka matyti tokią, galbūt tik tai su kazakais, taip kovoja tikrai atkakliai. Su Barsi ekipa Lietkabelis. Nors tikrai buvo negalima sakyti, kad buvo visos rungtynės prastos. Su tuo pačiu Prienų to nebet ekipa pralaimėta 11 taškų, tačiau tikrai galima sakyti, kad kapojasi kabutėse Lietkabelis. Ir taip pat ir Baltijos krepšinio lygoje tikrai panevėžiečiai nebuvo beviltiški, anaip tol. Tarkime su ta pačia Barsi ekipo 66-73. Rezultatas toks ir tik tais pačioje rungtynių pabaigoje Barsi krepšininkai susikrovė tą pergalingą pranašumą. O su Parnų ekipo apskritai buvo labai viskas atkaklu ir pralaimėjimas vienu tašku 78-79. Čia iš trijų taškų zonos metai ir netaikliai. Tai daro dabar Darius Griškenas, atkovoja kamuolį Lietkabelis. Ir 73-77. Antonis Benetas. Metimas netaiklus, atkovoja kamuolį Darius Griškenas ir 2 taškus su pražanga pelno jis. Stos prie baudų metimų linijos. Dabar Griškenas sumažinęs deficitą iki 4 taškų. Iki 2 taškų. 75-77. Ir dabar galimybė dar ir pelnyti tašką nuo baudų metimų linijos. Ir tokiu atveju deficitas dabar jau lieka vos vienas taškas. 76-77. Na, dažniausiai būna, kad tiesiog treneri pakeitusi komandą kovoja tikrai su varžovais. Matėme tą patį ir kai Kauno Žalgiris žaidė su Strasbūro SG ekipa. Ir Saulius Štombergas debutavo pergalę šiandien. Irgi norėtųsi to palinkėti Lietkabeliui. Kova dėl kamuolio vėl nepavyksta jo atkovoti Lietkabelio krepšininkams. Koks svarbus dabar buvo tas kamuolys ir pagal atkovotus kamuolius rezultatas yra 37-31 Lietkabelio naudai, bet dėl kamuolio dabar jau labai svarbus kamuolio. Sėkmingiau kovoja Liepojos ekipa, vis dėlto šį kartą
Jau Lietkabeliui tas kamuolys atitenka ir galiausiai vėl ties klaidos riba rungtyniauja Lietkabelio krepšininkai. Aktyvus, labai aktyvus Mindaugas Brazys. Ir gražins kamuolį į aikštę Antonis Benetas. 76-77. Ir Rainas Olanderis. Pusantros minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Sakau tik ketvirtojo, nes šiandien neaišku, kiek minučių prireiks. Galbūt tos 40 minučių nugalėtojo neišaiškins. Ingusas Jakovičius. Prie trijų taškų zonos. Ir čia prasiveržimas į baudos aikštelę. Perdavimas Blausui 8 sekundės ir 2 taškai su pražanga. Dabar ko gero vienas blogiausių dalykų atsitiko Lietkabelio krepšininkams, tikrai puikiai gynėsi Lietkabelio žaidėjai. Lauris Blausas galbūt galėjo atakuoti iš toli, tačiau ne pats geriausias snaiperis yra jis, veržiasi po krepšiu ir po to jau perdavimas komandos draugų, jis ne tik pelno taškus, tačiau dar ir nuo baudų metimų linijos atakuoja sėkmingai ir dar jo labiau, kad ir pražanga įrašyta Lietkabeliui. 3 taškai vienos atakos metu, 76-80 ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Mindaugas Brazys. Latvijai, kiek matau, taip pat stebi šias rungtynes per Sporto TV. Vienas lietuvių dabar paragino Panevėžio ekipą tiesiog stengtis ir laimėti šias rungtynes. Ir tuo pačiu atsakė ir Latvis. Galima sakyti konkurencinė kova, ne tik aikštė, tačiau ir prie Sporto TV ekranų. Ir kol kas 76-80 Lietkabelis pralaimė ir dabar su kamuoliu Liepoja turėjo, bet pražanga Tomui Černeckiui. Tomas žino, kad pražangų gali galbūt reikėti vėliau. Ketvirtoji pražanga dabar. Ir dabar jau kiekviena pražanga bus verčiama baudų metimais. Prasižengti ko gero dabar Lietkabeliui nereikia. Dabar svarbiausia yra apsiginti ir su kamuoliu Ingusas Jakovičius. Jo perdavimas Arnoldui Helmoniui. Perimtas kamuolys Antonis Benetas. Jau varžovo aikštės pusėje. Puikus perdavimas ir iš po krepšio 2 taškus pelno Rainas Olanderis. 78-80. 2 taškai skiria ekipas ir Ingusas Jakovičius organizuoja dar vieną savo komandos ataką. Jakovičius su kamuoliu dabar. Prieš jį Tomas Černeckis 13 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. 10 dabar jau lieka. Lietkabeliui laiko bet kuriuo atveju liks. Tiesiog reikia atkovoti kamuolį. Reikia tikėtis, žinoma, kad tas varžovų metimas bus netaiklus, o čia pražanga puolant varžovų krepšį. Prasižengia Artisas Ate ir dabar vienu metimu Lietkabelis gali laimėti šias rungtynes arba tiesiog bent jau išplėšti pratesimą. Minutės per traukėlę. Viena šalis. Viena komanda. Kartu mes laimėsim. Top Sport.
Pirmosios pergalės Baltijos krepšinio lygoje nori tiek Panevėžio Lietkabelis, tiek Liepojos Triobet ekipa. Ir tiek viena, tiek kita ekipa yra arti to. Tačiau kol kas arčiau yra Liepojos Triobet, kuri pirmauja dviem taškais. Vis dėlto kamuolį dabar savo rankose turės Lietkabelis. Keturias pražangas turi Liepojos Triobet, jeigu ji prasižengia prie baudų metimų linijos. Tos vienas krepšininkų, žiūrėsime, ką nusprendė Mindaugas Brazys. Panašu, kad Antonis Benetas žais vienas prieš vieną ir greičiausiai atakos iš trijų taškų zonos. Antonis Benetas, jo metimas iš toli! Antonis Benetas pataiko 81-80. Patenkintas Lietkabelis ir vieno taško pranašumą. Dabar turi aikštės šeimininkai minutės pertraukėlę. Antonis Benetas šiandien pataikė 3 tolimus metimus iš 6 ir tačiau vienas jų tikrai buvo labai svarbus. 14 taškų Antonio Beneto sąskaitoje, 13 pelnė Rainas Ulanderis, rezultatyviausiai rungtyniauja. Lietkabelio komandoje Darius Griškenas, kapitonas, surinko 20 taškų, o dabar Liepojos Triobet turi kamuolį ir bandys 2 taškių dabar ko gero laimėti šias rungtynes. Atsilieka 1 tašku, Liepojos Triobet 80-81. Po Antonio Beneto taiklaus 3 taškio metimo. Gražintas kamuolys į aikštę, nebedaug laiko lieka, tolimas metimas. Netaiklus ir Lietkabeliui šoka džiaugsmo šokį. Iškovoja pirmąją pergalę Lietkabelio krepšininkai šiame sezone po 7 iš eilės nesėkmių. 4 patyrė Baltijos krepšinio lygoje ir dabar ta nesėkmių serija jau yra nutraukta. Sveikiname Lietkabelio krepšininkų su pergale, sveikiname šios ekipos gerbėjus. Pirmoji pergalė po, kaip ir minėjau, 4 pralaimėjimų ir dabar turėtų tikrai aukščiau kilti į turnyninę lentelėje Lietkabelio krepšininkai. Liepojos Triobet pralaimi 4 rungtynės Baltijos krepšinio lygoje. Na, o šias rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vitkevičius. Su jumis atsisveikinu. Ačiū, kad praleidote vakarą, tą šventinį vakarą su mumis ir tiesiog gero, ramaus jums lapkričio pirmosios vakaro. Iki! Yeah.